pokalbis su dienos svečiu. Toliau RS2 radijo programoje prasideda laida pokalbis su dienos svečiu, na, o šiandieną laidoje mes kalbiname Alytaus miesto teatro aktorę Oną Gudaitytę, Koko paslaptis spektaklį atliekančią tarnaitės Lilu vaidmenį. Na ir priminsiu, jog minėtą spektaklį galėsite pamatyti balandžio 26 dieną, ateinantį antradienį 18 val. Valstybinėme Šiaulių dramos teatre. Nu, o dabar jau sveikinuosi su Ona, sveiki Ona. Labą dieną. Na, pirmiausia, kaip nuotaikos, kaip sekasi, kaip tas rudeniškas pavasaris, ar nuotaikom blogom nepersiduoda? Na, žinot, kai dušioje gera pakilėjimas, tai joks oras negali sugadinti tos nuotaikos. Iš tikrųjų, šiandieną gera nuotaika, nes vakar buvome Vilniuje ir ten vyksta tokie dramokratija festivalis, pjesių skaitymai ir mes su pjesių skaitymu buvome ir pasirodėme labai neblogai ir iš tikrųjų visiems mums labai patiko, tai dar ir šiandien tą nuotaiką gyvename ir labai džiaugiamės, kad mes tą darbą padarėm ir turėsime neblogą kažkada spektaklį, nes medžiaga gera ir jau apminkita, kaip sako teatro kalba. Oi, kaip smagu, tai džiaugiamės kartu su jumis ir sveikiname RS2 radijo stotis jūs visą Alytaus teatro kolektyvą. Dėkui. Nu, dabar pereikime prie spektaklio, kurį šiauliečiai turės galimybę išvysti ateinantį antradienį balandžio 26 dieną valstybinėme Šiaulių dramos teatre Koko paslaptis. Papasakokite būtent šio spektaklio pastatymo versiją. Na, čia mintis statyti apie Koko gyvenimą, Koko asmenybę buvo kilusi seniai. Mano kolegiai, senos partneriai, kuri vaidina Koko, na, bet taip ėjo metai ir kažkaip jinai nunyko tą mintis ir paskui prieš keletą metų vėl kilo vėl tą mintis, kad reikėtų tai padaryti ir Dalia Kimantaitė, režisierė, ėmėsi to darbo. Na, aišku, perskaitėm kiek įmanoma ten knygų, rinkomės įvairią medžiagą, nes iš tikrųjų asmenybė be galo įdomis palikinga. Įdomi ir sudėtinga tokia vaidinti turbūt, ar ne? Iš tikrųjų tai taip, ir tos spektaklio statymas buvo vietoj rašymas ir pjesės tuo pačiu kartu ir repetavimas, ką sakykime, mes pasirašom, maždaug susidėliojam, pasibandom scenoje. Kaip ar tai kabina atrodytų, ar ne, turbūt? Taip, kaip tai atrodytų, ar kabina, ar kažkas vyksta, nes vis tiek, jeigu mūsų nekabins, mes žiūrovų irgi neužkabinsim. Ir tai yra tikrai didelis darbas. Ir parašyti, nes pjesės nėra, turi surinkti iš tos medžiagos, kurie yra internete, knygose, žiniasklaidoje ir sukurti pjesę, kurią galėtum pastatyti ir žiūrovas galutiniam variantą pamatytų. Aišku. Na, tai tikrai jau dabar galime pasidžiaugti, kad atliktas ilgas, sudėtingas darbas, ar ne? Kiek laiko, sakykit, dirbot prie šios pjesės? Šiaip dirbom pačioje scenoje ne taip ir ilgai, galima sakyti apie mėnesį laiko, nes, na žinot, tų darbų visokių yra ir pradžioj buvo atidėtos kelios datos ir aišku, sunkiausių momentų mums teko įrepetuoti, nes gruodžio mėno teatre, žinot, yra kaip žemdirbiams rūgės jūtė. Tai čia pas mus tas pats, atvaidini vaikiškų spektaklių maratono, kokius tris spektaklius ir dar repetuoji. Tai krūvis buvo iš tikrųjų labai didelis, bet naujiems metams mes išleidome premjerą ir žiūrovas buvo patenkintas. Tai čia mes kalbam apie praėjusius metus. Na taip, kai statėme Koko paslaptį. Nu, o kas dar, kokie žmonės dirbo prie šio spektaklio? Na, tai žinot, prie šio spektaklio dirbo ir scenografė, ir kompozitorius, ir scenos judesio meistras. Tai yra žmonių komanda. Neišeina vien tik režisierius su aktoriais. Nes vėlgi šitas spektaklis turi įspūdingą scenografiją. Andželika scenografė labai sukūrė gražią scenografiją, daug veidrodžių. Aišku, vėlgi buvo žiūrėta ir nuotraukos, domėtasi, kokia ta aplinka buvo. Ir atkūrėm beveik autentiškai, na, ta prasme, sofutę tokią pačią radom, kokia buvo pas ją. Tik tais ne raudona, o mėlyna. Ir ta siuvimo mašina, ir tam tikri dalykėliai, vat, atrodo smulkmenos. Daug įvairių detalių, kurios svarbus, ar ne?
Taip, ir tie veidrodžiai iš tikrųjų jie atlieka ne tik scenografijos funkciją, bet jie ir į žiūrovą šviečia ir vaizdą gaudo ir toks gaunasi, na, galima sakyti, susidaro kartais gal ir trimatis vaizdas, na, toks ne vien planis, kelios erdvės išeina. Na, kaip ir personažai, ne vien planiai, yra keli planai. Vis tiek tas žmogus turi kelis sluoksnius. Vienas sluoksnis, kurį mato visuomenė, kitas sluoksnis, koks jis būna pats su savimi, trečias, koks jis būna su draugais, sakykim, ar su mylimais žmonėmis. Na, tai čia va ir scenoje, tai po daugiau tų sluoksnių, tuo įdomiau. Aišku. Kuo giliau, tuo įdomiau. Aišku, kartais ir baisu galbūt, bet vilioja. Aišku, vilioja, kas nežinoma, kas netras, ar ne? Taip. Kuo daugiau pamatyti, kuo daugiau užkabinti, kuo daugiau įvairiau, to tikrumo. Taip. Na, čia spėjus spektaklis tikrai įvairus. Na, beje, man spėti nereikia, aš jį mačiau, tikrai labai padarė didelį įspūdį, kaip jūs sakėte, ir visos tos detalės, ir jau nekalbant apie vaidybą, apie aplinką. Ona, pristatykite savo vaidmenį spektaklyje. Na, aš ten vaidinu Koko kambarinę, Koko tarnaitę, Lilu. Labadiena. Iš tikrųjų, tai toks kaip ir, sakau, fantastinis personažas. Taip, jinai turėjo tų tarnaičių, tų kambarinių, bet kad vat, konkrečiai va tokia, kaip o kad aš darau, tai nieks nežino. Iš tikrųjų, nieks nežino, kokios jos buvo, apie jas niekas nerašė. Asmenybė vienintelė yra Koko. Bet prie jos ne bet kas galėjo būti. Tai buvo be galo ekscentriška, be galo tokia kategoriška moteris su savo nuomonė, su savo požiūriu į pasaulį ir šalia turėjo būti irgi pakankamai stiprus žmogus, kuris galėjo atlaikyti visus tuos bangavimus tokios asmenybės. Taip. Na tai, vat, na ir dar nesibaigia kūryba, nesibaigia. Na ir kaip pavyko atlaikyti tuos bangavimus, šiaip mes patarsime klausytojams atvykti ir pamatyti spektaklį ateinantį antradienį, balandžio 26 dieną, 18 valandą. Čia kol kas, Ona, padėkosiu už pokalbį, padarome trumpą muzikinę pertraukėlę, po kurios tęsime jų mūsų pašnekėsi, ne tik apie spektaklį, apskritai apie teatrą vaidybą. Pokalbis su dienos svečiu. Grįžtame prie šios dienos pokalbio dienos svečio laidoje. Na, o šiandieną mes kalbiname Alytaus miesto teatro aktorę Oną Gudaitytę, Koko paslaptis spektaklį atliekančią tarnaitės Lilu vaidmenį. Nuo minėtą spektaklį šiauliečiai ir svečiai atvykę galės išvysti ateinantį antradienį balandžio 26 dieną 18 valandą valstybinėme Šiaulių dramos teatre. Ona, dabar paprašysiu, kad papasakotumėte šiek tiek apie save, galbūt apie savo karjeros pradžią, kodėl pasirinkote aktorystę. Na, net nežinau, aš tai nevadinu karjera, tiesiog aš būnu tame, darau tą, ką iš širdies jaučiu iš vidaus, kad turėčiau daryti. Ir tai kažkaip natūraliai taip gyvenu, kada man ta mintis šovė, aš man atrodo ir gimiau su ta mintim, nes aš visą laiką žinau, ką aš darysiu ir kuo aš būsiu. Na, o kodėl man širdyje būtent kirptelėjo ta mintis, kad būtent norite būti aktorė, na, o ne, tarkim, medicinos kažkokia darbuotoja ar kažkas panašaus? Tiek aš save atsimenu, nuo mažiukės, aš save labai anksti atsimenu, tai jau tikrai 3-4 metų aš jau turėjau savo suvokimą, ką aš noriu daryti. Ir visada sakiau, būsiu arba artistė, arba šokėja, bet kadangi gimiau kaime, na, tai ten su šokiais tik kiek pievose laukuose paupiais patišokau, tai tiek ir prisišokau. Na, o artistė, na, čia gal ir iš šeimos, labiau labai daug žmonių visose srityse ir vis tiek kažkoks galbūt tas genas kažkoks persidavė ir tas noras kūrybos nemiršta dar po šiai dienai manyje, ne tik scenoje ir aš džiaugiuosi, kad norisi vis labiau save išbandyti ir kitur ir tą savo galimybės kiek gali, kiek kūnas, kiek dvasia, kiek fantazija. Na, tiesiog norisi nesustot, bet ir neužkirst savo kelių, bet gyvent tą gyvenimą, kaip tu jauti. Nes gyvenimas irgi yra kūryba tam tikra. Taip.
Nu, minėjote, Ona, jog norite išbandyti dar save daugelį sričių, ar ne, daugelį dalykų. Ką būtent taip norėtumėte? Na, dabar čia nelabai ką žino, bet aš jau kuris laikas vaikštau ir lipdau iš molių ir man tas labai patinka. Ir penktadienį bus jau ten darbelių paroda mūsų jau ten tų, kurie jau lipdom. Na, tokia šiokia tokia. Bet man visada juokas ten. Nu, ateinam ten tos moterys, tai dažniausiai lėkštės, bliūdus, puodynės, tokias vazas, kas praktiška daro. O man vis kažkokie menai, aš vis kažko taip noriu. O galimybių ir sugebėjimų dar nelabai yra tokių. Tai net ir juokiausia su to savo mokytoja, sakau, na turbūt čia kūrėjas ir skiriasi nuo paprasto, nes jisai mato kitaip, jis bando, na ir vis tiek kažkaip kažką ten sulipdau. Na, ką gali žinoti, gal ateityje sulauksime jūsų parodos ir Šiauliuose? Na, nežinau, kaip ten bebūtų, bet šiuo metu tai man teikia didelį malonumą. Norėjau sakyti, svarbu, ir aš matau, kad tai gali būti mano kaip ir dar viena sritis, kurioje aš tikrai matau galimybių ir norų, kas svarbiausia. Na, tai išties įdomu, na, o tai vienintelė sritis, kur jau save išbandote, galbūt dar yra kažkokių minčių, norų, svajonių? Už, tai ten ir įėjimai, svajonių iš tikrųjų yra dar daug, daug įveikti kilometrų, mintyse yra daug atkeliauti, daug patirti, pasaulį išgelbėti, kiek įmanoma išgelbėti. Tokių galbūt ir utopinių tų svajonių, bet iš kitos pusės, na, o kodėlgi ne? Taip. O kodėlgi ne, nesinori vien tik tam būtiniam lygmenį svajot. Na, neužtenka man tik sirvos pavalgyti ir neįdomu vien tik pragyventą dieną taip, kad ai, nu va, nieko baisiai nesitiko, aš čia niekam neužkliuvau, man niekas neužkliuvo. Tai ir gerai, ir ne? Na ne, reikia pajus gyvenimo skonį. Taip. Druską, cukrų, viską. Na, labai smagu, tikrai palinkėsime, kad tai ir galimybę suteiktų tai išbandyti, nu, o dabar šiek tiek vėlgi mintimis grįžtame į Alytaus miesto teatrą ir apie jį šiek tiek kada pradėjote jame dirbti. Kažkaip niekada negalvau, kiek metų aš dirbu tame teatre ir čia neseniai reikėjo, na, rašyt, na, kaip ir tobulinimus tam tikrus ten dalykus, kiek vaidinu, kiek ką. Pasirodo, aš jau 21 metai ir man tai pasidarė, o dieve, pasijaučiau kaip fosilija, negali būt, kad šitiek ilgai. Ir praėjusiais metais čia įsidirbsiu jubilėjus, nešventėte? Taip, 25 metai teatrui buvo, iš tikrųjų mūsų teatras jaunas ir smagu, ir jaunų žmonių pasipildė, ir ieškančių, ir įdomių, ir labai norisi eiti priekį, ir norisi kurti, ir net nesijaučiu, kad aš tiek metų tam teatre pradirbu, man atrodo, aš tik atėjus po tų studijų, kažkaip širdį jaučiuosi tą mergaitę su kasom ir nežinau, ar aš kada suaugsiu, nors jau sūnus 11 metų. Aišku. Na ir tai pasakojote, kad atrodo viskas savaime vystosi taip lengvai, paprastai, ar būna sunkių momentų teatre? Ir kas galbūt, jeigu tai būna? Aišku, kad būna daug tų sunkių momentų. Pats darbas yra iš tikrųjų labai sunkus. Romantika atrodo tik žiūrovui, žiūrint spektaklį, ar stebint aktorius, gražias nuotraukas žiūrint. Tai va tiek tos romantikos. Kad jie nieko ten nedirba, tik vaidina, ar ne? Taip, čia man daug kas pasako, oi, aš išgerčiau ir aš užlipčiau, ne taip pavadinčiau. Na, bet čia, žinot, nereikia kreipdėmės į tokias kalbas. Iš tikrųjų, tai juodas ir krūvinas darbas turi pastoviai palaikyti formą. Tai yra trenažai, judesio, kad kūnas tavo dirbtų, balsas. Tu visada turi būti pasiruošęs tavo emocinė skalė. Ir tu visas atviras turi būti visiems įspūdžiams, emocijoms, spalvoms. Kitas nepastebės detalės, eilinis žmogus, tu turi smulkmeną pastebėti, nes tai tau padeda kur tavo vaidmenį. Tai gali, kad ir mažiausia smulkmena, kuri gali tavo vaidmenyje būti pagrindinė ir gražiausia spalva. Tai yra daug dalykų ir tas darbas nesibaigia tik teatre. Nėra taip, atėjau tą valandą, išėjau tą valandą, ne. Tu kuri vaidmenį, tu ir miegi, ir sapnuoji, ir galvoji, ir su tomis mintimis. Ištisinis darbas vyksta. Iš tikrųjų.
Tai... Bet, na, žavesys tam ir yra nedaug tokių mirkų, tokių, kad iš tikrųjų kvapą užima ir siela atrodo įskrenda iš kūno. Bet dėl jų verta. Aišku. Taip, dabar netgi užsigalvojau jūsų pasakojime, bandau tikrai įsivaizduoti tą sunkų darbą. Apie pomėgius, ar lieka jiems laiko? Na tai va, tas va, lipdymas dabar mano, aš šį vakarą irgi eisiu. Kartais tikrai ir pavargęs būnė, aš ten einu ir pavargus, ir kartais nežadu nieko lipdyti, ir paimu, ir kažką padarau. Ir žiūrėk, kažkas gaunasi įdomus. Ir kažkas gaunasi, ir pradžioj juokiuosi, o paskui žiūriu, kad visai ir įdomi, ir... Na, žinot, kai nori, laiko gali suras, bet svarbiausia, vat, labai nesinori fokt šeimos, nesinori nuo vaiko dėmesio atitraukti, nes jau paauglystė, jau mes susidurėm su tam tikrais dalykais. Ir norisi bendrauti, norisi kalbėti, norisi tą ryšį su vaiku turėti, kad ir jisai jaustų, ir aš jausčiau, kad mes vienas kitam nebėjom pasakyti, kad jis turėtų draugą, pas kurį gali taip ir pasakyti, nesvarbu, kad aš mama, kad mes galėtumėm vat pasikalbėti apie viską, kiek jau jisai gali būti atviras. Ačiū Dievui, dar jisai atviras ir dar nori. Tai vat man čia vat tie svarbiausi dalykai, o visi pomėgiai, visa kita šalia, viską gali susidėlioti ir tas kelionės, ir tuos išėjimus, ir pareimus, ir knygų skaitimus, ir rašymus, viską gali susidėlioti, iš tikrųjų. Ir šalia gali būti ir tavo šeima tame, ir tu gali kartu tai daryti. Ir tai tik dar labiau stiprin gali ryšį ir praplėsti interesus. Ir... Čia jau nuo požiūrio turbūt. Nuo požiūrio, nuo sugebėjimo, nuo jūsų optimizmo. Tiesiog labai smagu juo žavėtis. Ačiū labai. Apie maistą. Ar mėgstate gaminti? Šiaip aš nesu iš tų, kurios sukiojasi virtuvėje ir nuo ryto iki vakaro kaifuoja tą darydamos. Bet aš mėgstu kepti pyragus, man jie gaunasi skanus, įdomus. Tai čia galima turbūt kaip jūsų firminis patiekalas gal teikti? Nu, turiu tokių firminių ir visa šeima per šventės jau laukia, kad kiekvieną kartą vis kažkas kito bus. Mėgstu daryti salotas ir kokius tai gurmaniškus užkandėlius. Pati aš labai mažai ką valgau ir nu, daug ko nevalgau. Tai vat pastoviai ieškojame to kažko įdomesnio, to kito, to kitokio skonio. Įdomu, man tai irgi kaip kūryba. Kaip kūryba, noriu sakyti. Kaip kūryba ir ypač papuošimas patiekalo, man labai svarbu tas estetinis vaizdas, tai vat man čia didžiausias malonumas gal būt puošt. Man turi būti gražu. Neskanu, aišku. Aišku. Na labai, Jona, smagu su jumis šnekučiuotis. Tačiau jau laidos laikas mūsų į pabaigą. Na ir paprašysiu laidos pabaigoje jūsų palinkėjimo visiems, kas mūsų šiuo metu klausosi. Linkėčiau visiems ir kiekvienam asmeniškai nebijoti pažvelgti į savo vidų ir paklausti savęs, o ko aš iš tikrųjų noriu. Ir nebijoti gyventi savo gyvenimą, iš tikrųjų mes nepavoksim kitų gyvendami savo gyvenimą, mes galbūt labiau suprapsim kitą ir jei mes turėsim daugiau spalvų, daugiau emocijų, būsim atviresni, gal ir aplinkai bus geriau, gal mes labiau šviesim, labiau skleisim, labiau duosim šilumos. Na tiesiog, mylėti, aš taip sakau, mano gyvenimo tikslas ir šūkis ir skleis meilę. Vat mylėti, reikia mylėti tai, ką darai, kur būni, su kuo būni, dabar čia pat čia akimirka. Nes niekada nežinai, kaip kas gali atsitikti. Ačiū, Ona, už jūsų tikrai nuoširdų pokalbį. Primenu, kad šiandieną laidoje mes kalbinome Alytaus miesto teatro aktorę Oną Gudaitytę, Koko paslaptis spektaklį atliekančią tarnaitės Lilų vaidmenį, o spektaklį galėsime išvysti balandžio 26 dieną, ateinantį antradienį 18 val. Valstybinėme Šiaulių dramos teatre. Ona, jums linkiu patirti daug ko neišbandyto, tai ką pati norėtumėte, kad jūsų svajonės išsipildytų. Ačiū už šį pokalbį. Ačiū labai jums, viso geriausio. Visos sėkmės.